Labas vakaras Lietuvos ryto televizijos eteryje savaitės įvykių laida 24/7. Trumpai apie tai, ką šiandien matysite. Tik vienas mėno ir dar viena auka. Atsakingos institucijos dirbo aplaidžiai. Medikai ir vėl žinojo. Su rankytėm gal neužsigavo, sakau, taip nebūna. Pareigūnai ir vėl nepastebėjo. Nebuvo nustatyta, kad asmo veikė tyčia. Nusikalstamas abejingumas, kuris žudo Lietuvos vaikus. Neliečiamųjų kasta su pinigų maišais. Ar šitas, sakykime, kuris prie konteinerį stovės, jis susimoka mokesčius? Ir milijonieriumi valdžios viršūnėje. Pensininkai dabar taip myli Karbauskį. Tegul paklausė, kiek Karbauskis per savo gyvenimą sumokėjo sodrai įmokų. Apie tuos, kurie turi, bet nenori mokėti. Geri žmonės ir siuvėja, ir godėja. Nežiūriu kažkokios ten stalo naudos, ar ten ką kitas pasakys. Man nesvarbu, ką kitas pasakys. Paprasta moteris iš Radviliškio, nepaprasta širdim. Ne kiekvienas moka pamilti, sakykit, ne savo vaiką. Praėjo vos mėno, kai Lietuva praudojo Kėdainiuose motinos ir jos sugyventino mirtinai sumuštą berniuką. Tik vienas mėno, o nuo smurto žuvusių vaikų sąraše dar viena auka. Šiauliuose įtariama nuo smurto mirė net metukų neturinti mergytė. Scenarijus kartojasi, dėl smurto įtariami motina ir jos sugyventinis. Dėl smurto prieš kūdikį pareigūnai tyrimą buvo pradėję, bet bylą nutraukė nesurinkę įrodymų. Gydytoja, kuri pirma pastebėjo mėlynes ant 3 mėnesių mergytės veidelio, net nebuvo apklausta. Pareigūnai ėjo lengviausių kelių, patikėjo motinos ir tėvo versiją. Nors jeigu būtų apklausę medikus, būtų paaiškėję, kad tėvai meluoja. Kada galiausiai baigsis formalus bylų tyrimas ir ar bus nubausti tie, kurie smurto prieš mažametį vaiką sistemingai nepastebi? Pasakoja Asta Martišiūtė. Sausio 27 mirė Kėdainiuose motinos ir jos sugyventinio sumuštas 4 metų berniukas. Lygiai po mėnesio, vasario 27, į Šiaulių ligoninę be sąmonės atvežta 7 mėnesių mergytė. Pradinis gaivinimas buvo taikytas namuose greitosios medicinos pagalbos. Būklė šiek tiek stabilizavus, mergaitė atvežta tolimesniam specializuotam gaivinimui. Būklė yra sunki, kritiška. Pasak medikų, dėl kraujo išsiliejimo į smegenis mergaitė ištiko klinikinė mirtis. Ji buvo atgaivinta reanimacijos skyriuje, tačiau daug vilčių medikai neteikė. Yra opovienės smilkinės srity, senos mėlynės, o pagrindinis tai yra pakraujavimas į smegenis, subdurinė hematoma. Tai reiškia, kad galvytė sukrėsta? Galvytė, mes nežinome anamnės, galimai būti ir sukrėsta, ir mušta, kai yra kraujavimas į smegenis, tiek reikia jau diferencinės diagnostikos. Įtarė, kad prieš mergaitės smurtautą, medikai kreipėsi į policiją. Nuvykus mūsų darbuotojams į ligoninę, buvo nustatyta, kad pristatyta 16 metais Liepos 24 dieną gimusi mergaitė. Be sąmonės, pirminė diagnozė, kurią mums įvardijo gydytojai, buvo kraujo išsiliejimas į smegenis ir matomi paviršiniai kūno sužalojimai. Pagal tą informaciją buvo sulaikyti nepilnametė mama 17 metų ir taip pat jos sugyventinis ir šiuo metu jie yra uždaryti į areštinę. Sulaikytieji buvo blaivus. Ar nevartojo kvaišalų? Tyriama. 17-metė mama policijai aiškino, kad dukra turi sveikatos problemų ir naktį prasidėjus eiliniam priepoliui ėmė dusti. Esą pamačiusi, kad dukra nekvepuoja, mama jai porą kartų sudavė. Šiaulietė dėl savo elgesio vaikų teisų apsaugos specialistams žinoma porą metų. Esam gavę nusiskundimų dėl mokyklos nelankymo, nesutarimo su tėvu, bėgimo iš namų. Būdama moksleivė pastojo, jaunėščia susipažino su 24 metų kauniečiu. Persikraustė į Kauną ir ten pagimdė. Kad gali būti smurtaujama prieš mergytę, įtarimų būta, kai jai buvo vos 3 mėnesiai. Tačiau tyrimas buvo nutrauktas. Šeima Kauno miesto vaiko teisės apsaugos skyriui buvo žinoma. Šeima buvo spalio mėnesį įtraukta į socialinės rizikos šeimų auginančių vaikus apskaitą, kadangi vaiko biologinis tėvas buvo įtartas smurtavimu prieš savo dukrą. Tai spalio mėnesį buvo įtraukti į riziką, kad būtų teikiamas atitinkamos socialinės paslaugos. Vaikui buvo nustatyta laikinoji globa. Nutraukus iki teisminį tyrimą gruodžio 21 dieną, vaikas buvo grąžintas tėvui.
Jaunos mamos meilės istorijos ir kraustymais iš vietos į vietą nesiliovė. Susipykusi su kauniečiu, draugu grįžo atgal į Šiaulius. Ten susipažinusi su kitu 24 metų vyru, pas jį apsigyveno. Vyro namuose ir įvyko nelaimė. Į teismą pareigūnų vedama sunkiu vos 7 mėnesių dukrelio sumušimu įtariama 17-metė, kaip įmanydama slėpė veidą. Tokių pat įtarimų sulaukęs jos draugas 24 metų šiaulietis nuo kamerų ir fotografų nesidangstė. Abu įtariamieji kaltės nepripažino, neigė smurtavę prieš kūdikį. Tiek kūdikio mama, tiek jos gyvenimo draugą dabartinį buvo prašoma suimti vieną mėnesio terminui. Teismas iš dalies prokuroro pareiškimus abu tenkino, leido suimti įtariamąją 7 parom, o įtariamąjį 5 parom. Tokio termino suėmimas nuo šios dienos jiem ir bus skaičiuojamas. Šiauliuose gydytos 7 mėnesių mergytės gyvybę kurį laiką palaikė aparatai. Ant veido medikai pastebėjo ir senesnių mėlynių. Įtariama, kad prieš kūdikį galėjo būti smurtauta ne kartą. Tęsinys netrukus.